Taigi dar viena iškyla į žūklę. Šiandien atvažiavome prie upės į Kauno regioną. Bandysime pažuvauti. Pasiskaitėm, prisiklausėm apie šią vietą. Pagauna didžiulių žuvų. Žiūrėsim, kaip seksis. Va, vietinis jėgeris vaikšto visiems žinomas. What is your name, sir? Ir dar vienas žinomas žmogus, žmogus legenda, žmogus vieno masalumo, žmogus vieno metimo. Dariu, pasakyk, kokios perspektyvos šiandieną? Matysim. Ant ko gaudai? O kokį dar masalą turi gubriniai? Gerai, kaip seksit, pakomentuokite. Time for losers. Учись, студент. Все время. Kas per masalas? Kas čia per pravedimas toksai? Nežinau tokių. Džerkų meistras ar vytka gaudo ant kažkokių svetimkūnių. Ne kad gaudytų ant savo, kažkokius pasirenka. Pavydė, pavydė. Pirmų metimų. Nu neblogai, not bad, not bad. Gerai, žiūrėsim, kaip čia bus. Слайдер.
savo džyrus, fopliai. Na, gerbiamasis Arvidai, pakomentuokite, kaip pagavote, ant ko pagavote, kokią taktiką šiandien pasirinkote? Na va, greedy guts, lėtų pravedimo, kvičinant plaukiantis modelis, užmečiau palei aną krantą ir iššovė lydeką. Kaip jūs sakot, ar tai buvo toks kaip ir sėkmės reikalas, atsitiktinis, ar dėl jūsų meistriškumo dėka? Profesionalumo čia, tai profesionalumo, nes kitas galėjo užmestant šakos ir... Ir būtų, nutraukiau, tokį metimą iš po šakų, ne kiekvienas sugeba. Supratau. Ačiū Jums, ką kaip sakant, patartumėt nepatyrusim žvejui jaunam. Nu, bandykit laimę, bandykit. Ačiū, ačiū. Sėkmės Jums. Labai gražu. Gaila, kad būsim toj šlapi iki pantalonų. Tai čia žydrius ir gaudė turbūt. O, išėjo, blėt, nepaimė. Kurvišė. Aha, bet gera, blėt.